pirmieji sporto mėgėjai, kalba ir rodo Saragosą. Prieš pusantros minutės čia truputėlį anksčiau Saragosos sporto rūmose prasidėjo susitikimas tarp Lietuvos ir Čekijos ir Slovakijos komandų. Mūsiškiai vilkė žaliais marškinėliais, jūsų ekranuose buvo komandos treneriai. Ir noriu iš karto pasakyti, kad šiandien Lietuvos komandos treneriai įleido aikštę pradžio rungtynių praktiškai antrąją sudėtį. Yra tik tai iš tų krepšininkų, kurie daugiausiai rungtyniavo, tai komandos kapitonas Valdas Chomičius, ketvirtasis numeris, be jo dar aikštėje Arūnas Visockas, šeštasis numeris, Romanas Brazdauskis, aštuntasis Gintaras Einikis, keturioliktasis numeris ir Pazdrazis, penktasis numeris. Čekų ir Slovakų rinktinė. Dabar jie pirmavo rezultatu 5-4, trečią minutę atakoja Lietuvos krepšininkai. Na, puikus buvo Chomičiaus perdavimas, Einikai, pastarasis užtruko, nesitikėjo turbūt tokio perdavimo. Taigi dabar apie mūsų šios dienos komandos varžovus. Penktasis sumis tai Michalas Jezdikas, jis dabar su kamuoliu. Šeštasis sumis Vaclavas Hrubė. Aštuntasis numeris Pavelas Bekska. Dešimtasis numeris vidurio polėjas Jiržė Okacas. Ir 15-asis numeris Julius Michalik, komandos treneris Jobrovski. Dabar apie jau įvykusių rungtynių rezultatus. Kaip minėjau, 5-4, trečią minutę ir atakuoja Čekoslovakijos, Čekoslovakų komanda. Dar padidina jie skirtumą. Taigi, pirmame susitikime kroatai rezultatu 108-62, atkreipkite dėmesį rezultatą, įveikė Italijos komandą. Pirmąjį kėlinį kroatai laimėjo rezultatų 43-28. Ir, pavyzdžiui, 15 minutę kroatai pirmavo rezultatų 22-8. Antrose rungtynėse Slovenija 73-63. Tokia buvo apylygi kova, tik tai baigiantis rungtynėms Slovenijos krepšininkai įgijo didesnę persvarą prieš Izraelio komandą. Taigi, čia dabar trečiosios rungtynės Saragosos sporto rūmose. Jūs matote tiesioginę transliaciją, baudas meta šeštasis rungtynės Vaclavas Hrubė. 10-4 ir ketvirta pirmo kėlinio minutė pirmauja Čekijos ir Slovakijos komanda. Aš pilnai suprantu komandos vadovus, aš turiu mintyje mūsų Lietuvos olimpinę komandą, nes per ketverias rungtynes čia Saragosoje, ypatingai per pirmasis tris dienas, mūsų vyrai Arvidas Sabonis ir kiti krepšininkai, ypatingai Šarūnas Marčiulionis, atidavė labai daug jėgų ir šiandien štai šie vyrai, kurie yra aikštėje darbe Valdo Chomičiaus, turi gerą progą ir pažaisti, ir parodyti, kuo yra verti, ir taip pat apsiprasti olimpiniame turnyre šioje mūsų Lietuvos rinktinė. Kaip matote, pradžia yra tokia prastoka, nors prieš susitikimą ir vakar pašnekysėje, pavyzdžiui, Juozas Senkauskas, delegacijos vadovas, kiek aš žinau, čia Saragosoje, pažymėjo, kad vyrai stengsis įveikti visus varžovus ir tęsti taip puikiai pradėtas atrankos kovas ir čia turnyrą Saragosoje. Na, aišku, tik tai pradžia, dabar yra ketvirta minutė, pirmavo varžovai rezultatu 10-4. Na, aišku, tenka tik apgailestauti, kad taip prastai jie pradėjo, bet tai aš kaip minėjau, reikia suprasti, šios rungtynės, na, praktiškai turbūt nieko neduoda Lietuvai, aišku, apart to, kad reikia pirmosios rungtynės ir istorija, ir statistikos mėgėjams, na, ir be to sportinis ryštas, piktis, na, gražus Einikio čia metimas, taip įsikabino žlanko Vladas Garastas jūsų ekrane, ir po Einikio metimo skirtumas truputėlį sumažėjo 11-6, ketvirtą pirmo kėlinio minutę. Žodžiu, ir jūs, aišku, dabar sėdintis prie televizijos ekrano, linkite mūsiškiams sėkmės, na, ir tikitės, kad jie žais žymiai geriau. Na, įdomu, kaip bus toliau. Aišku, pamatysime aikštėje turbūt ir Gintaras Einikis. 11-8. Taip Gintaro Einikiui reikia žaisti kuo daugiau, kaip ir Romanui Brazdauskui, kad jie galėtų, kada reikės pakeisti Arvidą Sabonį, leisti palsėti mūsų komandos pagrindiniam polėjui. Ir aš nebijoju, čia yra konversija firma išplatinusi tokias anketas tarp žurnalistų, trenerių. Ir turbūt, nes
nes tai rodo ir techniniai rezultatai, apie jos truputėlį vėliau. Čia daugelį pirmųjų vietų užima Sabonis ir labai su jo varžosi ir Šarūnas Marčiulionis. Taigi, manau, kad iš šių dviejų krepšininkų ir bus pasirinkta tiesa. Ir Petrovičius pretenduoja, kuris yra šiuo metu rezultatyviausias žaidėjų gretuose. Ir čia Čekijos ir Slovakijos rinktinės treneris Jop Broski. 5 minutė, 11:08. Čekijos ir Slovakijos komanda dengia asmeniškai. Jeigu jūs girdite skanduojant Lietuva, Lietuva, tai šios žodžius taria Ispanijos krepšinio mėgėjai. O mūsų tribūnose, kuriuose dažniausiai sėdėdavo atvykę turistai iš Lietuvos, dabar tai prie to, kad nes mažas į tai būrelis. Nes kiti turistai pasinaudoja progą, kad šeštadienį vyksta Ispanijoje korida ir nebejoja to, kad Lietuva šiandien įveiks savo varžovus, pasirinko koridą ir žadėjo taip pat atskubėti po tokių vaizdų koridoje, pasižiūrėti, kaipgi vyks, manome, labai įdomios rungtynės tarp Vokietijos ir nepriklausomų valstybių sąjungos. Būtent šios rungtynės turbūt ir lems, kas bus trečia ar ketvirta komanda, kuri pateks į Barceloną. Taigi, mūsiškių kontrataka ir prasižengia šeštasis numeris, tai Vaclovas Hrubė. Na, komandos treneris Vladas Garastas pastarosius metus dirbo šioje šalyje ir puikiai žino šios dienos savo auklėtinių priešininkus, įvertino jos. Na, čekų ir slovakų krepšinis pastarasiais metais nepasižymė aukštais labai rezultatais. Ir, aišku, Lietuva, dabar, kuri sėkmingai žaidžia atrankos turnyre, dabar 13:10, pirmavoje Čekijos ir Slovakijos komanda, kuri vilki baltais marškinėliais, neturėtų būti labai jau rimtas varžovas, nors jie, pavyzdžiui, žaisdami Bilbao pirmame atrankos etape, įveikė Sloveniją rezultatu 86-84 ir iki šio susitikimo jie turnyro lentelėje buvo prieš paskutinėje vietoje. Tiesa, čia daug komandų buvo už tos ketveriukės ribos ir Slovenija, ir Italija, ir Čekai, Slovakai turėjo po 7 taškus. Dabar Italija turi 8 taškus pralaimėję, Slovenija po pergalės 9 taškus. Ir, kaip minėjau, pirmauja Lietuva 10 taškų jau turi Kroatija po šios dienos pergalės ir Vokietija su nepriklausomų valstybių sąjunga po 8 taškus. Taigi, kaip minėjau, paskutinės rungtynės vyks labai atkaklios. Puikus metimas iš toli ir komičiau suvažina skirtumą iki 2 taškų 7 minutę. Štai dar kartą pasižiūrėkime savo iš įprasto taško, iš dešinio pusiau takos. Na, truputėlį, man atrodo, apsipranta mūsų vyrai, kurie pradėjo susitikimą tokia neįprasta sudėtimi. Turbūt ir nerungtyniavo taip. Matau, čia dabar atsistojo po manimi, kaip tik sėdė ir jūsų ekranuose, kaip tik dabar atako prie Čekų ir Slovakų krepšio mūsiškas, sarginių žaidėjų solelis. Matau, pakilo ruoštis, turbūt įeis į aikštę, Artūras Karnišovas. Varžovo kontrataka, Pazdrazdis, Komičius, sugrįžo Einikis su Brazdauskio. Taigi 15-13. Na, gal truputėlį blaškosi, štai matote, Brazdauskis buvo kitoje baudos aikštelės pusėje, pamatė, kad po krepšių neužstovi neuždengtas varžovas, taip nuskubėjo, pasarasi, to pasinaudojo. Brazdauskis prasižengė pirmą kartą į jūsų ekrane, tai buvo staigus judesys, nebesuspėjo suspėti Romanas, o tuo tarpu Pavelas Becka, 8 numeris, taip ryžtingai veržėsi. 10 numeris, Jiržė Okacas, 15 Julius Halikras, Komičius, Pazdrazdis. Vaizdištinga ta gavo panašiai, kai Šarūnas Marčiulionis Pazdrazdis varžovų krepšį. Įeis ir Dimavičius. Taigi, Karnišovas ir Dimavičius pirmą kartą prasižengė. Žuvai, na, Čekai Slovakai pralaimėjo nepriklausomų valstybių sąjungai 60-88, Italijai 74-78, įveikė Izraelį 89-80 ir pralaimėjo Kroatams 68-84 ir įveikė, kaip minėjau, Sloveniją Bilbao pirmame atrankos etape. 15-14, 8-1 kėlinio minutė. Na, šiandien turbūt mažiausia žiūrovų čia Saragoso sporto rūmose. Šeštadienis, ispanai paprastai šeštadienis, išvyksta už miesto, labai aktyviai ilsisi. Taip keičiasi žaidėjai, vietoje visos Karbrazdauskio žais Dimavičius ir
Artūras Karnišovas Dimavičius 7 numeris, Karnišovas 12 numeris. Chomičius taip rikiuoja savo draugus, daro derinį. Karnišovas iš karto pelno 2 taškus. Manau, kad jie bus įrašyti Karnišovą, nors Einikis paskutiniu momentu taip tiesiog įgrūdo kamuolį į varžovų krepšį. Ir 9 pirmo kėlinio minutę Gintaras Einikis pagaliau persveria rezultatą Lietuvos olimpinės rinktinės naudai. Kamuolys lietė koją. Na ir kol kas apie techninius rodiklius. Rezultatyviausių žaidė gretose Drašinas Petrovičius buvo pelnė 134 taškus, dabar 20, taigi 154 taškai. Antroje vietoje Sabonis 126 taškai, trečias Marčiulionis 120 taškų. Ketvirtoje vietoje buvo italas Ryva 120 taškų, šiandien Ryva pelnė tik 4 taškus. Ir penktoje vietoje Aleksandras Volkovas. Kaip jau ir šeštoje, Detlevas Šremfas, kuris žaidė vieneriom rungtynė mažiau negu, kad mano anksčiau minėti, krepšininkai. Ir iš šešių žaidėjų, kurie yra rezultatyviausių sąrašo priekyje, net 5 šiuo metu rungtyniauja NBA čempionate. Pazdradis pasižengė, taip įdomi ištarėjo pavardę Ispanijos Viktoris čia prie sekretoriato stalelio. Baudas mes 8 numeris Pavelas Benska. Dabar kovojant dėl atšaukusių kamuolių. Čia aiškia persvara turi Arvidas Sabonis. Atkovoja 69 kamuolius. Antroje vietoje Detlevas Šremfas, Arvidas Sabonis. Atvyko šiandien ir Ingrida čia į Saragosą. Volkovas trečias, 48 kamuoliai. Šeštas šiame sąraše. Gynėjas Šarūnas Marčiulionis 37 atkovoti kamuoliai ir 7 vietoje Artūras Karnišovas 34 kamuoliai. 9 minutė rezultatas lygus 16-16. Lietuvos rinktinės derinys Pazrazdis, sudaromos situacijos Dimavičiui, Chomičiui. Nepasisekė dabar Karnišovai kovoti dėl atšaukusio kamuolio. Na, gražus metimas suklaidino ir Karnišovą, nespėjo Reinikis. Vėl persvarą turi varžovai 18-16 Pazrazdis. Na taip, nelabai aktyvus ir Ispanijos krepšinio mėgėjai. Mišovas, greita kontrataka, Komišas taip nematė kamalio. Karnišovas, na dar kartą rinktinės kapitonas atakoja. Aišku, labai stengiasi Valdemaras Komišas, mes jau minėjome, apie tai rašo ir laikrašį, nors dar tokio galutinio patvirtinimo ir neturime, bet aš manau, kad gandai pasitvirtins ir kitame sezone Valdemaras Chomičius būtent žais šio miesto KI Saragosa komandą. Štai taip ir stengiasi. Keitėsi žaidėjai. Arūnas Visoskas leidžia balsėti Gintarui Einikiui. Ir Šarūnas Marčiulionis, Sergejus Jovaiša, Arvidas Sabonis ir kiti. Gintaras Krapikas, kurie tikrai atidavė labai daug jėgų šiose pirmose ketveriose rungtynėse čia Saragose ir dabar pelnytai gali palisėti ir kiti, kaip aš sakiau, turi progos parodyti savo sugebėjimus. Karnišovas. Lieka 10 minučių ir 5 sekundės. Dimavičius su kamuoliu. Jūs jau turbūt atkreipėte dėmesį, kad mūsiškių varžovų gretuose nėra tokių didesnio ryškumo žvaigždžių. Visoskas labai staigus metimas ir vėl lygo 18-18. Arūnas Visoskas. Dimavičius taip pat yra žaidęs prieš šio žaidėjus, juk jisai rungtyniauja Čekoslovakų čempionate. Dimavičius. Lietė kamuolį 5 numeris Michalas Jezdikas. Romanas Brazdauskis, Gintaras Einikis. 18-18. Taip, ir nors šios dienos spaudoje daugiau dėmesio skiriama automobilių sportui, dviračių lenktynėms, bet apie krepšinį, apie atrankos turnyrą parašyta taip pat yra keletas straipsnių įvairiuose laikraščiuose. Mūsiškių kontrataka, Chomičius. Neteisus Chomičius, 6 numeris. Vaslavas Grūbė jau stovėjo ir Chomičius atsitrenkė. Tai prasižengė Valdemaras Chomičius. Teisėjauja Lemanas ir Crowley. 9 minutės ir 8 sekundės lieka iki kėlinio pabaigos.
atleis palsėti ir Valdemarui Chomičiui, sunku pasakyti, nes dabar tokia sudėtis, kad, na, galbūt, aš manau, kad turbūt leis palsėti Valdemarui Chomičiui pagal žaidimo eigą, pagal keitimus ir pagal poziciją. Taip, nedidelė sparta, tiesa, keletą kartų stengiasi greitai kontratakuoti Lietuvos krepšininkai, tai jiems pavyko. 11-asis numeris, tai Oto Matický. Gerai žaidė dabar Pazrazdis, Chomičius ir aikštės vidurė prasižengia Vaclovas Grubė. Pirmą kartą. Taip, Gintaras Krapikas keičia Chomičio, Grubė prasižengia šeštą kartą. Keičiasi žaidėjai ir Čekoslovakų komandoje vėl aikštė. Ketvirtasis numeris Petras Trembul. Na, metant iš vidutinių nuotolių, pirmauja Arvidas Sabonis. Marčiulionis ketvirtoje vietoje pagal šios rodiklius. Na, rezultatyvus, labai rezultatyviai perduoda kamuolį draugams po tokių perdavimų baigėsi sėkmingos atakos. Čia pirmoje vietoje iškia persvara Šarūnas Marčiulionis. Būtent po 37 perdavimų buvo pelnyti taškai. Antras Zdovcas, trečioje vietoje Petrovičius, Tadas Volkovas. Daugiau mūsų žaidėjų šiame sąraše nėra. Ir Arvidas Sabonis po Okaso sėkmingai kliūdo varžovams pelnyti taškus, kada jie atakuoja. Jis antrojo vietoje, devintoje vietoje Artūras Karnišovas. Na, tai tiek apie techninius duomenis. Lieka 7 minutės ir 50 sekundžių. 20-18 pirmauja Čekijos ir Slovakijos rinktinė. Taip pat jau žurnalistai rytoj paaiškės jau galutinis, tai vadinamas Saragosos, Europos, galima pasakyti, neoficialaus čempionato geriausių žaidėjų penketas. Nebijoju, kad jame bus, na, du, tai tikrai, galbūt ir trečias. O, koks puikus Dimavičius, Darius Dimavičius efektingai pelno du taškus ir išlygina rezultatą. 20-20, lieka 7 minutės ir 25 sekundės iki kelnio pabaigos. Taigi, šiame sąraše tikrai yra Arvidas Sabonis, Šarūnas Marčiulionis, jį pretenduoja dar vienas ar du krepšininkai. Jame taip pat ir Dražinas Petrovičius ir dar keletas Kroatijos žaidėjų. Na, žodžiu, rytoj aš jums pasakysiu, kasgi pateko į šį penketą ir kas buvo pripažintas geriausiu Saragosos pogrupio žaidėju. Lygu 20-20. O kas prasižengia? 15-asis numeris. Julius Michalikrus. Keičiasi žaidėjai štėje. Stefanas Sviteras. 14-asis numeris. Pirmą kartą prasižengė Julius Michalikras, bet kadangi varžovai yra prasižengę taip pat kaip ir Lietuvos krepšininkai po 7 kartus, tad baudas mes Pazdrazdis. Toks įdomus momentas čia Lietuvoje buvo. Arūnas Pakula paruošė tokį leidinį, kuris yra skirtas Lietuvos komandai, anglų kalba, susitikimas su Lietuva. Čia daug duomenų ir mūsų praktiškai visa Lietuvos krepšinio istorija, prisiminat, pradedant nuo 1936 metų, persveria Gintaras Krapikas rezultatą 22-20, lieka 6 minutės ir 25 sekundės. Taigi, pradedant olimpiniam žaidynėms Berlyne, kada Pranas Lubinas pelnė pirmą, lietuvis pelnė pirmą medalį, ten buvo kapitonas Jungtinių Amerikos valstybių komandos, po to ir Europos čempionatai, ir olimpinės vėl žaidynės 52 metai, ir iki šių dienų, ir čia toks įdomus momentas, nėra Pazdražio pavardės ir nėra jokių duomenų apie jį. 5 minutės ir 56 sekundės ploja Ispanijos krepšinio mėgėjai. Čekoslovakijos komanda. Taigi, gynyba prastoka truputėlį. Dimavičius apie tai tinkį norėjo pakartoti kamulį. Neypatingai gerai ginasi ir mūsiškiai, ir jų varžovai. 5 minutės ir 35 sekundės. 22-20. Aikštė vėl Gintaras Einikis, Romanu Brazdavskiu. Jie rungtynės vietoj Karnišovo ir Visocko.
Aišku, taip gali atsitikti, jeigu ir viskas seksis gerai, kad šiandien gal aikštėje ir nepamatysime Šarūno Marčiulionio ir Arvido Sabonio. Reikia juos pasaugoti, nes kada rungtyniauja su komanda, kuri praktiškai yra praradusi visas viltis, čia labai lengva susižeisti ir be to yra gera proga ir palsėti. Rytoj mūsiškiai žais su italais. Radio tiesioginė transliacija 16 val. Jūs tikrai girdėsite. Dar yra mums sporto redakcijai sunkumų su tiesioginė televizijos transliacija, bet aš manau, kad mano kolegos padarys viską, kad jūs galėtumėt pamatyti rungtynes su Italijos komanda, kuri, kaip minėjau, šiandien pralaimėjo labai didžiulį skirtumą kroatams 62-108. Labai prastą įspūdį palieka italai ir kiek man teko matyti Italijos klubinio komandų, nebejoju, kad turbūt, manau, mažiausia 10 klubų, kurių gretose yra po 2-3 amerikiečius, gan lengvai įveiktų šią komandą. Nors rytoj turbūt bus principinės rungtynės, neteisas Gintaras Einikis, pirmauja Čekijos ir Slovakijos komanda, 23-20, atvirai pasakius. Na, ne tokio šiandien rungtynės, kaip prieš tai jūsų stebėti 4 susitikimai, tokios gal apatiškos, ir čekai, ir slovakai taip, na, nors ir stengiasi, mūsiškiai žaidžia antrą sudėtimi, na, paprasčiausiai sakant, nelabai gražios rungtynės, 23-22, pralaimėme 12-asis numeris Levas Kraikė, Gintaras Krapikas prasižengia. Išaiškingai. Teisėjo gestai viena ir viena. Manau, Karasas, Raimondas Sargūnas turbūt kalba apie tą patį. Kaip ir aš čia minėjau, kad gal ir nelabai stengiasi, tokie truputėlį liktai apatiški mūsiškiai. Gintaras Krapikas. Galbūt įsijūdins antrame kelinėje. Paprastai, kada žaidžia Arvidas Sabonis ir Šarūnas Marčiulionis, kiti taip pat labai stengiasi, net ir prisibijo, nes Šarūnas yra ypatingai Arvidas taip net ir pabara ir rykteli ant draugų, kad tik ir pikteli, kada jie nesistengia, nekovoja, prasižengia dabar Romanas Brazdauskis. Na, štai tokia situacija visiškai bereikalingai, manau, prasižengia ir varžovai meta baudas. Lieka 4 minutės ir 40 sekundžių. Leos Kraikė. Nežinau, ar žinote rezultatus apie Amerikos žemynė vykstantį atrankos turnyrą, kur paaiškėjo 4 komandos, kurios žais Barcelonoje, tai Jungtinės Amerikos valstijos, Puerto Riko, Brazilija ir Venezuela. Rytoj sekmadienį jie tarpusavė šios 4 komandos kovos, tokia įdomus momentas, kovos dėl aukso, sidabro ir bronzos medalių. Matyt, nuspręsta surengti Amerikos žemyno čempionatą ir išaiškinti prizininkus. Na, o pusfinalyje Venezuela rezultatų 76-72 nugalėjo Kanadą ir Puerto Riko krepšininkai 92-85 Argentiną. Taigi, kaip minėjau, toliau Jungtinės Amerikos valstijos žaidžia su Puerto Riko, ten labai įdomus turnyras ir Jungtinės Amerikos valstijos ir brazilai turėjo labai ryškę persvarą. Na, kitos komandos iš Azijos, tai Kinija, Australija, vienas kolektyvas iš Afrikos ir šių olimpinių žaidynių šeimininkai, Ispanijos krepšininkai, kada rašo dabar rezultatas 25-24, matote ir koks mažas rezultatas, o baigėsi jo pirmas kelinis, tiksliau lieka 4 minutės iki jo pabaigos. Na, rezultatyviai nežaidžia nei vieni, nei kiti, apie gynybą, na, nenori ir kalbėti. Bet būkime, kaip minėjau, atlaidus mūsų krepšininkams, reikia suprasti ir juos. Taigi, spaudoje labai daug, beveik kiekviename laikraštyje, interviu su Ispanijos rinktinės treneriai. Visi jie aišku stebi šios atrankos kovas, nes Eurosportas, palydovinė televizija transliavo ir atrankos turnyrą, kuris vyksta Amerikos žemynė. Ir visi klausia Miguelio nuomonės apie savo būsimosius varžovus. Nors čia Saragosoje visi vieningai, aišku, lyderiai yra Lietuvos komanda, bet visi sako, kad prisiminus tas pirmasis atkaklės rungtynės su kroatais, visi sako, kad kroatai taip pat bus kietas riešutas, ten yra objektyvių priežasčių, sirgo Kukočias,
nesutarė tarpusavį šis krepšininkas su Vrankovičiumi. Aišku, ten komandos tokia. Prisimenate, kad Vrankovičius įbėgo aikštę tik kada žaidė Lietuva su Kroatija, tik antrame kelinyje. Ir taip įtartinai greitai prasižengė 5 kartus. Na, manome, kad kroatai ten susitaikys, tuo tikė ir treneriai, ir mūsiškiams, ir reikia būti labai atsargiems. Nes gali tekti su kroatais žaisti dar kartą. Atakuoja Lietuvos komanda, Brazdauskė, toks nesėkmingas metimas, lieka 3 minutės ir 5 sekundės. Varžovai pirmavo rezultatu 29-25. Augsburgo aludariai visuomet didžiuodavosi savo alaus tarptautiniu populiarumu. Jis visuomet būdavo šiokia tokia mislė. Mes nenorėjome padaryti jį populiariausiu. Viskas, ko mes siekiame, tai padaryti jį geriausiu. Ko gero, Augsburgas geriausias alus pasaulyje. Po trumpos reklaminės pauzės čia nieko nevyko, neįmetė tiesa Krapikas ir nepasisekė dar pakartoti kamuolio pas Drazių. Štai Čekijos ir Slovakijos krepšininko ataka sėkminga, vėl Arūnas Visockas grįžta į aikštę. Lieka teisėjai skaito, kaip matėte, 2 taškus lieka, 2 minutės ir 21 sekundė, 31-25. Baudas meta 11-asis numeris Oto Matickį. Taip, Izraelio komanda, aiškus, outsideriai, neiškovojusi ne vienos pergalės, ir Čekijos ir Slovakijos komanda prieš paskutinėje vietoje. Bet šiandien, man sunku, aišku, jie žaidžia pagal galimybės. Čekijos ir Slovakijos komanda, aišku, kažkur tai širdyje, matydami, kad taip mūsiškiai pradėjo rungtynės antra sudėtimi, aikštėje nėra lyderių. Jobrovskį praeitėje Čekoslovakijos nacionalinės komandos žaidėjas, iš ačiau Petras Tramplas, 4-asis numeris, keičiasi žaidėjai, aikštėje 10-asis numeris iš Okasas. O tas mes Gintaras Krapikas. Gintaras Krapikas stengiasi žaisti taip energingai, kaip ir visuomet, ir mažina truputėlį skirtumą 26-32. Taip, šios komandos, aš turiu mintį, Izraelį ir Čekus ir Slovakus, jau nuo pat pirmosios dienos, na, čia jau nesuprantama, kad visi beveik 5 Lietuvos rinktinės krepšininkai beveik buvo ties vidurio linija ir niekas net nesistengė sugrįžti prie savojo krepšio. Dimavičius prasižengė 10-asis numeris, ir Okasas lieka 1 minutė ir 49 sekundės. Mes baudas Darius Dimavičius. Manos ir tai buvo susispaudę, buvo varžovai, bet Darius veržėsi ryštingai. Kaip pasakojo ir Darius, ir Vladas Garastas, sėkmingai rungtyniauja Čekijos ir Slovakijos čempionate Darius Dimavičius. 34-27, 1 minutė 49 sekundės. Matote, tuštokos tribūnos. Gal būt apie 3 ar 4 tūkstančių žiūrovų dabar stebė šį susitikimą. Galbūt jų daugiau ateis į paskutinėsias rungtynės, kada žais Vokietija su nepriklausomų Vizijų sąjunga, nors aš tuo ir netikiu, nes šiandien, jeigu vakar buvo labai karšta Saragosoje, tai šiandien truputėlį vėsiau, kaip ir vėsiau turbūt Lietuvoje, visiems jums taip pat irgi jau į karto tokie didžiuliai karšiai. Dimavičius 34-29, lieka 1 minutė 25 sekundės. Aišku, yra dar laiko išlyginti rezultatą, galbūt sumažinti jį baigiantis pirmajam kėlinį. Na, o mums efektinga buvo varžovų kontrataka, pasisekė dabar Lietuvos krepšininkams. Aišku, mums tik liks laukti, kad po pertraukos galbūt aikštėje pamatysime ir Lietuvos rinktinės lyderius. 1 minutė ir 1 sekundė. 34-29. Taigi, dar kartą trumpai baigiantis pirmam kėliniui apie jau įvykusių rungtynių rezultatus. Kroatai 108-62 įveikė italus.
Taip, sunku tikėtis, kad pavyks išlyginti rezultatą, kada taip ginamės. Ir Slovenija 73-63 Izraelį. Taigi prasidėjo paskutinė minutė. 36-29. Krapikas bando suorganizuoti derinį. Ten sudaromas sąlygos Brazdauskiui. Na, ryštas yra manas toks pusiau kabliu. Ir 36-31. 25 sekundės. Halas Jezdikas laiko kamuolį. Aišku, atakos turbūt paskutiniu momentu. Atakai liko 17 sekundžių. Tiek pat praktiškai ir iki kėlinio pabaigos. 36-31 pirmauja Čekijos ir Slovakijos rinktinė. Kieno kamuolys? Lieka, na, jau tiesiog nespėjo mesti, taigi baigėsi pirmasis kėlinis rezultatų 36-31, pralaimėme 5 taškų skirtumo. Pertrauka. Saragosos Lietuvos televizijos sporto redakcija tiesiogiai transliuoja olimpinio atrankos turnyro rungtynės Lietuva, Čekijos ir Slovakijos komanda. Antrasis kelinys ir štai aš žvelgiu į mūsiškius, kurie stovi būryje ir malonu pažymėti, kad jie dešinėje dabar Lietuvos krepšininkai, ten už jūsų kadro vilki žaliais marškinėliais. Malonu, kad nusprendė baigti juokauti ir antrąjį kėlinį pradeda stipriausias sudėties Arvydas Sabonis, Šarūnas Mašilionis, Valdemaras Tomičius, Sergejus Jovaiša šiame penkete ir Karnišovas 12 numeris. Čekoslovakų komanda 10 numeris Jiržė Okasas, aš dar kad jums juos priminsiu, Petras Tremlas, 5 numeris Mykolas Jezdikas, 15 numeris Julius Michailikrakas ir 12 numeris Leos Kreikė. Aišku, kada jūs stebėjote pirmą kėlinį, kurį Lietuva pralaimėjo 31-36, taip truputėlį ir gal ir pykote kartais ir galbūt ir kritikavote tuos žaidėjus, kuriems Vladas Garasas, aš buvau nuėjęs pas juos, pasišnekėjome irgi. Tokios pačios buvo nuomonės, įleido aikštelę, buvo sudarytos galimybės palisėti štai šiems vyrams, kurie atidavė daug jėgų pirmose keturiose susitikimuose, iškovojo Lietuvai teisę žaisti Barcelonoje finaluose. Ir noriu iš karto pasakyti, kad tie, kurie rungtyniavo aikštėje, išskyrus, aišku, Gintarą Krapiką ir Darių Dimavičių, kurie tikrai stengiasi, kiti kažkaip buvo nusiteikę labai pasyviai. Ir aš manau, kad prarado kai kurį Vlado Garasto ir jo kolegų pasitikėjimą. Na, bet dabar stebime, kaip seksis rungtyniauti mūsų vyrams. Pirma, antro kėlinio minutė, 36-36, dar pirmauja Čekoslovakų komanda. Trečiosios rungtynės čia Saragosa. Apie pirmųjų susitikimų rezultatus aš jau jums pasakau, galbūt vėlyvas laikas. Jūs ne visi pradėjote stebėti pirmąjį kėlinį, dar kartą primenu. Kroatija nugalėjo Italiją 108-62 ir Slovenija Izraelis 73-63. Pirmą kartą Julius Michailikrakas ir Šarūnas Marčiulionis. Šarūnas Marčiulionis ir Arvydas Sabonis jau yra išrinkti į simbolinį penketą, čia vadinama žvaigždžių komanda. Jie pretenduoja Petrovičius, Kukašas, dar keletas žaidėjų, taip pat atstovas iš Lietuvos ir iš Kroatijos. Tokie aktyviai pradėjo dengti, Chomičius pradėjo pirmą kėlinį ir ginčas. Ginčas, o pagal taisyklės, pagal pakeitimus, prieš keletą metų būdavo ginčas, o dabar kamuolį iš karto teisėjai perdoda aktyviai besiginančiai komandai. Taigi Chomičius vėl pradeda ataką, pasižiūrėsiu, kaipgi dengs dabar Čekai Slovakai mūsiškius. Pirmame kilnėje jie dengia asmeniškai, bet dabar aikštėje yra Arvydas Sabonis. Sabonis sumažina skirtumą iki vieno taško, antro kėlinio minutę. Ir Arvydas mes dar vieną baudą. Saragosos Europos olimpinio atrankos turnyro lyderiai. Aišku, tars svaro žodį ir taip išnektelėjome. Ten ir Henrikas Bogedratis, ir Vladas Garasas, ir jo kolegos. Na, sako, tiesiog nepatogu, kad taip žaidėme pirmą kėlinį, truputėlį gal nuliūdinome mūsų gaštai ekranuose trenerį nuliūdinti.
liūdinome, liūdome gausius mūsų gerbėjus Lietuvoje, kurie visas tas dienas atidžiai stebi kovą Saragosoje. Ir aš manau, kad antrame kelinėje, nors, žinot, būna taip kartais, kad kada neiš karto pradėjo rungtynės ir taip tokios nuotaikos vyravo komandoje nesistengia, bet aš manau, kad prityrę krepšininkai, kurie dabar yra aikštėje, pavers niekais visas Čekijos ir Slovakijos komandos žaidėjo ambicijas, kaip šiurkščiai žaidė Ježi Okatas. Būtent tokiose rungtynėse labai pavojinga taip žaisti nesusikaupus, nes varžovai kartais gali, nors Čekijos ir Slovakijos komanda, tai ne italai, ne izraelis, ne kroatai. Jie žaidžia, stengiasi žaisti pagal taisyklės, nu, pavyzdžiui, ir ši bauda buvo tokia žaidybinė. Arvydas Sabonis atakavo, norėjo apginti savo krepšį ir todėl buvo bauda neteisėjai neįskaitė taškų. Taigi 38-37, trečia antro kėlinio minutė ir manau, toj bus lygu. Taip, lygu 38-38. Na, o po pirmo kėlinio, pavyzdžiui, Lietuvos pataikymo procentas buvo 37, Čekoslovakų 42. Rezultatyviausiai žaidė Chomičius 5 taškai, Pazrazis 5 taškai, Dimavičius 5 taškai, na ir 3-2 taškai, žodžiu. Ir panašiai ir Čekoslovakijos komandos žaidė, tik Tremblas, ketvirtas numeris, po pirmo kėlinio buvo pelnęs 7 taškus. Labai aktyviai gynasi mūsiškiai. Na, atakai buvo lygiai kelios sekundės. Sabonis, kaip minėjau, Sabonis tvirtai pirmauja sąraše tarp žaidėjų, kurie kovoja dėl šokusio kamuolio. Lietuva pertveria rezultatą Karnišovas 40-38. Tai įvyko antro kėlinio minutę. Taip pat atsako Julius Michalkrikas. Na, labai gaila, aš dabar tokią informaciją sužinojau iš Juozo Jankausko, kad nepasisekė, tiesiog nenori įsikalbėti apie šias nesėkmes, kurias pastaraisiais metais turi Rimas Kurtinaitis. Jis jau už vakar išvyko į Saragosos, į namus, į Lietuvą, įstrigo Berlyne, sugrįžo į Hageną ir tikėsi, manau, kad ten pavėlavo į lėktuvą. Tikėsimės, kad dabar Rimas turbūt su savo mašina skuba į Lietuvą. Tokia aš turiu informaciją. Dar, jeigu apie informacijas, nes dabar Lietuva pirmąja 42-40, visi nekantriai jūs laukite sugrįžtant mūsų krepšininkų į Lietuvą. Taigi, tiksliausia paskutinė informacija, Chomičius perėmė kamuolį. Na, pradžia taip pabėgo, būtų pasižvalgė, kad niekas nesivėja ir taip neskubėdamas baigėsi ataką. Taigi 44-40 ir dabar dar apie tą vieną informaciją. Taigi Lietuvos olimpinė, na, dabar dar truputėlį kantrybės, pasižiūrėkite mūsų sporto redakcijos reklamą. Dabar Lietuvoje, kaip ir 130 pasaulio šalių, galima mėgautis Carlsbergo alumi. Daugelio žinovų nuomonė, geriausias pasaulyje alus Carlsbergas. Sporto rūmose, galiu žiūrėti mūsų reklamą, nežinau, ar apie alų, ar apie kitas gerybės, pasirodo, spėjau. Baigėsi minutės per traukėlę, taigi ketvirtą minutę, 44-40. Taigi Lietuvos olimpinė vyrų krepšinio rinktinė sugrįš 6 dieną, 17:40 Vilnių lėktuvu, Berlynas Vilnius. Taigi 6 diena, 17:40 Berlynas Vilnius. Tiesa, iš dalies ir nuliūdinsiu jūs, čia Ispanijoje lieka Arvydas Sabonis laikinai, Vokietijoje Krapikas su Jovaiša. Na, o visi kiti sugrįš į Lietuvą, taigi aš manau, kiek žinau, čia yra informacija, kad olimpinis komitetas žada surengti spaudos konferenciją. Ja, mano kolegos, aišku, įrašys, o gal tiesiog jie ten klios, nežinau, kokie kils sumanimai. Ir jūs tada turėsite progos dar ir pasižiūrėti ir paklausinėti, turbūt mano kolegos žurnalistai
kurių gretas aš praktiškai atstovauju aš čia vienas, tiesa yra dar ir Arūnas Pakula. Taigi ir jūs galėsit paklausinėti, kaipgi sekėsi Badachosoje, na ir apie kitus dalykus. Taigi, pirmadienį 17.40 Berlynas Vilnius lėktuvu. 46.42, penkta antro kėlinio minutė. Na, netiesų čia buvo Ilius Michalikas šiame žaidybinėme epizode, nes Karnišovas jau tai buvo tvirtai užėmęs poziciją. Nors matote, čekoslovakų krepšininkai taip ir nelinkę lengvai nusileisti, nors ir Lietuvos komandoje yra stipriausi žaidėjai aikštėje. Sabonis didina persvarą 48-42. Chomičius 3 prieš 1. Chomičius Marčiulionis 50-42. Tokia informacija visiems mūsų turistų, namiškiams, giminaičiams, prašo čia manęs visi perduoti, na, tokių techninių galimybių nėra. Pranešu, visi sveiki, gyvi, nors ir sunku, ką laukia taip pat sunki kelionė atgal apie 3,5 tūkstančio kilometrų, bet visi sveiki ir šiandien dalis iš jų stebi šiuo momentu koridą, dalis sėdi dabar tribūnose. Na, rytoj paskutinė varžybų diena čia Saragosoje. Primenu, Lietuva žais su Italija. Na, yra be abejo jums įdomu, nes prisiklausiau čia įvairių gandų apie koridą, tai jau Ispanijos šalia futbolo ir kitų sporto šakų, na, tai nacionalinis pasididžiavimas korida, nes kiekviename Ispanijos mieste, ar dideliame, ar mažame yra sava korida, savi teriodorai. Taigi, pats pigiausias bilietas ir musiškė nepašikštėjo, sumokėjo dabar kiekvienas po 12 dolerių. Na, o geresnėse koridose, Madride ir Barcelona ir kitur, bilietai yra žymiai brangesni ir man aš dabar gavau tokią informaciją, kad Barcelona, kur vyks olimpinės žaidynės, finalinės žaidynės, uždrausta korida. Marčiulionis. Tiek apie koridą ir Sergijus Jovaša taip lietokai metė ir tarsi žinojo, kad Petras Vemlas jums vers už rankų. Taigi 7 minutė 52-44. Na, o jeigu dar kalbėti apie koridą, tai sezono pradžioje, apie gegužės pabaigą, kada čia suvažiuoja labai daug turtingų turistų. Na, o Ispanija didžiulės pajamas gauna iš turizmo. Puiki šalis, yra į ką pasižiūrėti. Taigi bilietų kainos siekia net iki 1000 dolerių. Taigi meta baudas Sergejus Jovaiša. 53 kol kas tokie skaičiai šviečia švieslentė, 53-44 ir 7 minutė. Na ir aišku, antrasis kelinys vyksta žymiai įdomiau ir jums maloniau jį stebėti, nors ir čia pasitaiko ir klaidų, bet matote, jeigu prieš tai buvo aikštėje žaidėjai taip abejingai žiūrėdavo, kaip jų varžovai mesdavo baudas, tai matėte, kad Sergejus taip parodė, kai jisai suklydo ir atsiprašė pakėlęs kas draugų taip. Tas Sabonis pabandė pelnyti 3 taškus, nepavyko. Prasižengė varžovai, keičiasi žaidėjai čekoslovakų rinktinėje. Antrą kartą prasižengė Oto Matitski. Aišku, žiūrovai labai laukia, kaip aš minėjau, paskutinių rungtynių čia šioje sporto salėje. Vokietija, nepriklausomų valstybių sąjunga. Baudas meta Turas Karnišovas. Taip, treneriai norėjo, kad tie žaidėjai parungtyniautų, kurie mažai žaidė čia Saragose, bet pastarieji taip labai buvo nusiteikę abejingi. Na, daugelis sako, taip kaip įpratę sakyti krepšininkai, užsisėdėjo ant sarginių žaidėjų solelio. Praktiškai Lietuvos komanda žaidė aštuoniese, na, septyniese kai kurios susitikimus, bet pirmoje eilėje čia olimpiadoje svarbiausias tikslas yra laimėti, iškovoti teisę žaisti finaluose, o ne leisti pažaisti vienam ar kitam. Treneriai pasitiki tai žaidėjais, kurie tuo momentu yra geriausiai pasiruošę. Šarūras Marčiulionis meta baudas 54-48 ir štai šis momentas čia
pradžioje atrodė, kad Šarūnas norėjo perduoti kamuolį į dešinį atakos kraštą, bet teisėjai nusprendė, kad jis turi mesti baudas. Taigi 55-48 ir dar kartą išačiau Šarūnas Marčiulionis. Žaidė tikrai 4 dienas ryštingai. Prisimenate tas 2 rungtynes, kada taip, kada kitiems nesisekė, kada Sabonis buvo pasižengęs 4 kartus, jis ėmėsi iniciatyvos, atakavo, veržėsi. Na, tiesa, kartais ne visuomet pavykdavo, bet metimai ir atakos buvo labai reikalingos ir tikslios. Kada Marčiulionis buvo prasižengęs 4 kartus, čia jau aktyvus buvo Arvydas Sabonis. Šarūnas Marčiulionis, 55-48, 8 minutė. Jau aš pabandėme atakuoti iš toliau. Marčiulionis. Taip atrodė, kad ir 12 numeris žymiai aukštesnis, daugiau kaip 2 metrai, toks jo krepšininkų ūgis ir Šarūnas gan lengvai, taip pusiau kabliu, didina rezultatą. 57-48. Nes Jovaiša, na, norėjau pasakyti, kad nesuspės pavyti kamuolio, bet taip ir nestiprus buvo toksai perdamas atgal, bet žiūrovai, manau, paploja Sergejui Jovaišai, mūsų Lietuvos rinktinės veteranui, už tokį ryštą ir pastangas. Taip aš šiandien peržvelgiau žaidėjų sąrašus ir Sergejus Jovaiša yra vyriausias krepšininkas šiame atrankos olimpiniame turnyre. Kaip priminsiu, 38 metai. Aš minėjau pirmame kelinyje, kad jau paaiškėjo 4 komandos Amerikos žemyno zonoje, kurios pateko į Barceloną, į finalą, tai Jungtinės Amerikos valstijos, Puerto Rikas, Brazilija ir Venezuela. Jeigu dar įdomu, Venezuela 76-72 nugalėjo Kanadą ir Puerto Riko iškovojo pergalę prieš Argentiną 92-85. O 2 pogrupių nugalėtojų Jungtinės Amerikos valstijos Puerto Riko pateko iš karto kaip savo pogrupių nugalėtojai. Na, didžiulį įspūdį paliko amerikiečių profesionalų žaidimas. Čia į Europą buvo transliuojamas rungtynės, ispanai matėme ir mes keletą jų susitikimo per palydovinę televiziją. Ne, neįskaito teisėjai šio taško, šį 2 taškų, taip ir šokteli ir Vladas Garastas, nepatenkintas abiems teisėjais, nors tokios rungtynės nėra sunkios šiems dviem teisėjams. Laimano ir Rauliai. Jovaiša, na, metimas, aišku, turėjo būti skaitytas ir aikštėje Dimavičius. Dimavičius pakeitė Sergejų Jovaišą. Darius Dimavičius, Arvydas Sabonis, Šarūnas Marčiulionis, Turas Karnišovas ir Valdas Chomičius. Sabonis pasirenka Valdą Chomičių. Kairėje Dimavičius buvo. 3 taškai. 62-51, 10. antro kėlinio minutė. Dar kartą galite pasigrožėti šio metimo. Ir taip pat 7 numeris Stanislavas Kamenikas. 62-53, Marčiulionis, Sabonis. Na, ką čia dabar sugalvo Sabonis? Dimavičius, dar kartą Sabonis, dar kartą Dimavičius ir prasižengia. Taip, Arvydas dabar šiuo momentu daugiau ginasi, kova dėl šaukusių kamuolių ir taip labai geranoriškai taip atiduoda kamuolį puolant. Darius Dimavičius meta baudas. Čekoslovakų krepšininkai yra jau prasižengę 7 kartus. Rytoj, kaip minėjau, Lietuva žaidžia su Italija. Dėl Ispanijos televizijos prašymo sukeista čia buvo tvarkaraštis ir Lietuva, Italija žaidžia vietos laiku 15 valandą, Lietuvos laiku 16 valandą. Kaip minėjau, radijo transliacijos tikrai girdėsite, dėl televizijos dar yra neaiškumo, bet tikėsime, kad viskas bus gerai. Po to Vokietija susitinka su šiandieniniais mūsų varžovais, jeigu priklausomų valstybės sąjungos susitinka su Slovenija. Ir Kroatija žaidžia su Izraeliu. Ir rytoj galutinai paaiškės tos 4 komandos, kurios pateks į Barceloną. Ne, ne 4, 3. Turbūt dar tiksliau pasakius 2. Nes kroatai dabar turi 10 taškų. Jeigu įskaitant ir už tai, kad už pralaimėjimą yra duodamas 1 taškas. Lietuva, neįskaitant šių rungtynių, turi 10 taškų. Na, nebejoju, kad bus 12 taškų, nes dabar 65.
55, lieka 9 minutės ir 25 sekundės. Slovenija po pergalės turi 9 taškus, po 8 taškus turi Vokietija ir nepriklausomų valstybių sąjunga. Na ir manau, kad realiai, jeigu galvojant, tai kova vyks tarp Vokietijos, Rusijos, taip pavadinkime, buvusios Tarybų sąjungos ir Slovenijos. Italai. Na, italams reikia rytoj veikti mūsiškius, galbūt dar atsiras galimybė tokia, gal ir nedidelė. Na, žodžiu, kol kas painiavos čia daug. Ypatingai jos buvo daug po 2 ir 3 varžybų dienų, kada, kaip prisimenat, aš jums pasakau, net 6 komandos buvo iškovoję po 2 pergalės. Taigi, 9 minutės ir 6 sekundės. 10 taškų persvarą turi Lietuvos olimpinė komanda, truputėlį jį sumažėja. Teisėjai leidžia pasikeisti žaidėjams, varžovų gretose aikštėje. Vėl ketvirtasis numeris Petras Tremblas. Na, atvirai pasakęs, negalėčiau aš Čekoslovako rinktinę išskirti ypatingai vieno ar dviejų žaidėjų. Visą rungtynę vienodai, apie tai, pavyzdžiui, kalbėjo ir jų rezultatyvumas pirmame kėlinyje, žaidžia vienodai. Marčiulionis, Chomičius, už puikų Zimačių šuolis. Na, šaunu dariau. 67-56. Prisimenate, aš sakiau, kad neturėjo priekaištų po pirmo kėlinio treneriai Dimavičių ir Krapikų. Ir tai jis patvirtino dabar, žaisdamas su startinio penketo žaidėjais. Tai pasakysime, su stipresniais žaidėjais. Malonu, kad negadina tai vadinamo ansamblio. Sabonės. Vis nori Arvidas pelnyti 3 taškus. Pasižengia Artūras Karnišovas, 12 numeris. Antrą kartą prasižengia mūsų krepšininkas. 67-56. Jobrovskis jūsų ekranuose, vyresnysis Čekoslovakijos rinktinės treneris. Sabonės. Dabar teisėjai skiria pražangą Arvidui Saboniui. Vieną kitą kartą šoko, kitą kartą, bet nesuspėjo. Arvidas Sabonis. Taip, jis ir Šarūnas Marčiulionis. Na, kovoja tarpusavėje. Iš kur laukia žurnalistų, trenerių, specialistų verdikto sprendimo. Štai visa Lietuvos komandos vadovybė. Kuri iš jų jie pasirinks? Ar Arvidą Sabonį, ar Šarūną Marčiulionį, kuris taps, na, galbūt ir Dražinas dar Petrovičius yra, nors taip pagal žiūrovo emocijas ir simpatijas mūsų krepšininkai turi žymiai daugiau galimybių. Kuris iš jų bus pripažintas geriausiu čia žaidėju Saragosoje. Taip nesiseka atsakoti daug iš toliau Arvidui Sabonį, bet Arvidas jau prie savojo krepšio. Na, dabar skubėjo priekį. Marčiulionis, Sabonis. Puikus perdavimas Zimavičiui, taip nežiūrint. Taip riešo judėsiu, taip staigiai perdavė kamuolį bėgusiam į baudos aikštelę Dariui Dimavičiui. Darius dabar, nematėte šio kadro, padėkojo Arvidui už tokį perdavimą. Štai šis, varžovai dar kartą, štai ir Ispanijos televizijos režisieriai. Na, 3 kartus iš eilės parodė šį perdavimą. Aišku, ispanai visą laiką galvoja apie tai, kad po olimpiados jie matys Madrido Realo komandoje tokį pajėgų krepšininką kaip Arvidas Sabonis. Na, Saragosoje galbūt žais ir Valdas Chomičius. Lieka 7 minutės ir 20 sekundžių, taigi jau 59. Na, įgytas buvo pradžioje toks pranašumas, kuris dabar taip išlieka. Sabonis, buvo krepšininkų trejetas, taip vadina šį derinį žaidėjai. Marčiulionis. Strigo Marčiulionis, bet gerai, kad netoli buvo Karnišovas. Chomičius, 3 taškai. 70-59. Dar kartą Marčiulionis, toks iš karto perdavimas, vienas kitas. Ai, Dimavičius, na, norėjo sužaisti gerai, atsitiekodamas draugams už tokį perdavimą,
yra skubi atgal kovoti dėl kamulio. Dar kartą Sabonis. Na dabar Arvidas, matote, pavarė kamulį, neperdavė iš karto į priekį, tarsi duodama suprasti draugams, kad neskubėkite, palaukite manęs ir aš noriu pelnyti taškus. Tai ten jie toliau, Dimavičius ir Sabonis. Na vėl sudaro sąlygas Chomičiui. Ir vėl Chomičius atauga iš trijų taškų. 75-59, 6 minutės ir 10 sekundžių. Na, tikrai įdomiau stebėti antrąjį kėlinį, aišku, įdomiau pasakoti, kaip jisai vyksta ir jums ten linksmiau Lietuvoje prie televizijos ekranų, kada mūsiškai ir žaidžia greičiau. Tiesa, ne viskas jiems pasiseka, bet aš kartą noriu jūsų paprašyti. Būkite atlaidus mūsų vyrams. Puikios buvo pergalės čia Saragosoje pirmasis 4 dienas. Na, dabar mūsiškiai stengiasi žaisti ir žiūrovams, kurie tai ploja jiems atsidėkodami už tai, kad jie rungtyniauja ir jiems. Tokie staigūs perdavimai, netikėti ir metimai. Keičiasi žaidėjai, iš karto 3 Lietuvos komandoje. Sėdasi Chomičius, Karnišovas ir Dimavičius, jeigu įmes baudas, jį pakeis Gintaras Einikis. Taigi Jovaiša, Krapikas, Sabonis ir Marčiulionis, Dimavičius. Taigi jeigu Dimavičius įmet antrą baudą, jį keičia Gintaras Einikis. Lieka 5 minutės ir 46 sekundės. 71-59. Ir keičiasi žaidėjai, taigi 72-59. Sabonis labai aktyviai dengia Leos Kreikį 12 numerį, padeda aišku draugams kaip visuomet. Einikis, Sabonis, taip kirto Saboniui per rankas, nors teisėjas neskiria pražangos, rodo, kad nors ir varžovai išmušė kamuolį, bet jis lietė galinę liniją. Krapikas, Marčiulionis, Šarūnas Marčiulionis, NBA, Golden State Warriors. Sabonis, na, galima sakyti dabar Madrido Realas, Chomičius, galbūt Saragosos KI, Einikis, Žalgiris, gražus metimas, Petras Treblas, 72-61, lygiai 5 minutės iki antro kėlinio pabaigos. Jis Jovaiša iš Hageno, taip pat Vokietijos čempionato žaidėjas Gintaras Krapikas, galbūt po truputėlį aišku pradėjo skubėti dabar šioje atkarpoje Lietuvos komandos žaidėjai. Dar viena kontrataka. Marčiulionis, Einikis. Nežinau kodėl, bet nesiryžo dabar atakuoti Einikis ir prasižengia 15-aisiais numeris Julius Michalikas. Mes baudas Arvidas Sabonis. 4 minutės 27 sekundės. Trečią kartą prasižengė Michailį Kraks. Septynės, 3, 61. Tai viskas vyko pagal taisyklės. Kamuolys šoko nuo lanko, jį numušti galima. Efektingas buvo perdamas, bet prieš tai sužingsniavo Michailas Jezdikas, penktas, gal šeštas numeris Vaclavas Grubė. Marčiulionis. Taigi, kaip informuoja dabar mane, mano kolegos sporto redakcijoje, reportažo pradeda klausyti sporto mėgėjai prie radijo imtuvų, tad televizijos žiūrovų aš atsiprašau, kad pasakosiu tai, kas vyksta aikštėje. Na, o dabar jums informacija gerbimiai sporto mėgėjai prie radijo imtuvų, kad likus 3 minutėms ir 50 sekundžių iki rungtynių pabaigos tarp Lietuvos ir Čekoslovakų komandos, mūsiškiai pirmavo rezultatus 73-61. Lietuvos rinktinės krepšis dešinėje nuo manęs, varžovų kairėje. Aikštėje dabar mūsiškiai tokius sudėtės buvo puikus perdamas Saboniui. Sabonis taip irgi norėjo gražiai jį mes iš karto, bet dar efektingiau sužaidė ir ištaisė draugo klaidą
na, tiesiog neklaidą, tokį nesėkmingą metimą, Gintaras Einikis. Ir dabar jau rezultatas tapo 75-61. Šarūnas Marčiulionis pagauna kamuolį, stengiasi greit atakuoti. Be šių trijų žaidėjų, be Marčiulionio, Sabonio, Einikio, dar šiuo metu yra aikštėje Gintaras Krapikas ir Sergejus Jovaiša. Keičiasi žaidėjai Čekoslovako komandoje. Pirmasis kėlinys vyko, reikia pripažinti, atkakliai. O vyko jis todėl atkakliai, kad mūsiškiai pradėjo rungtynes praktiškai antruoju penketu, tik įskyrus komandos kapitoną Valdą Chomičių. Ir dėja teko pralaimėti pirmą kėlinį rezultatu 31-36. Po to piktelėjo ir pagrindinio penketo žaidėjai, kuriams treneris Vladas Garasas buvo sudaręs galimybės palsėti, o to pačiu ir tiem žaidėjams, kurie mažiau rungtyniavo, pažaisti, parodyti save, bet dėja pirmame kėlinė to nepavyko padaryti ir antrą kėlinį iš karto pradėjo ir Šarūnas Marčiulionis, kuris dabar įmeta iš vidutinio nuotolio, vėl padidina rezultatą 77-63, bet čekoslovakų krepšininkai tuoj pat pelno du taškus. Apie gynybą šiose rungtynėse, ypatingai pirmame kėlinėje, tiesiog net nesinorėtų šnekėti, taip pat buvo prastas ir mūsų pataikymo procentas, žodžiu, prastas buvo pirmas kėlinys ir malonu, kad antrame šio Saragosos pogrupio lyderiai nusprendė nejaudinti nei televizijos žiūrovų prie ekranų, nei dabar jūsų. Nors keičiasi dabar metimais komandos, bet 10 taškų persvara išlieka. 2 minutės 12 sekundžių. Marčiulionis persivaro kamuolį per vidurio liniją. Sabonis atsistoja ant baudos linijos, perduoda kamuolį Marčiulionis į kairę. Pasirasi Sabonis, Sabonis atsitraukė toliau, galvojo mesti iš 3 taškų zonos. Marčiulionis įsiveržė baudos aikštelę, perdavė į dešinę Einikį ir Einikį nustūmė. Nustūmė Čekoslovako rinktinės žaidės Oto Matiskis ir dabar Gintaras Einikis mes baudas. Ir dar tuo pačiu aš dabar informuosiu sporto mėgėjus prie radijo imtuvo, kad pirmose rungtynėse šiandien kroatai rezultatu 108-62 įveikė italas ir Izraelis 63-73 pralaimėjo Slovenijos komandai. Šios Saragosos lyderiai, pogrupio lyderiai aiškus, tai Lietuvos komanda. Antroje vietoje dabar jau įsitvirtino Kroatija. Po šio susitikimo, manau, visko vingos, įdomios ir permainingos rungtynės ir Vokietijos ir nepriklausomų valstybių sąjungos. Ir sandraugos komanda. Ir Slovenija šiuo metu turi 9 taškus. Taigi rytoj paaiškės tos dar dvi komandos be Lietuvos ir Kroatijos, kurios iškovos teisę žaisti Barcelonoje. Lieka 1 minutė ir 20 sekundžių. 80-67 ir jau 69 pirmauja Lietuvos komanda. Baigėsi šios rungtynės ir dabar turbūt jau drąsiai galima pasakyti iki susitikimo pabaigos. Ir Lietuva iškovoja eilinę pergalę. Na, tiesiog prieš nedaug kas tikėjosi, aišku, dauguma buvo tokių, bet kad iškovos eilinę pergalę ir rytoj mes lauksime nekantriai jų rungtynių su italais. Tikėsimės, kad ir šis susitikimas baigsis pergalingai. Taigi paskutinė šių rungtynių minutė ir kovodamas dėl kamuolio netoli savojo krepšio prasižengia Šarūnas Marčiulionis. Varžovai mes baudas viena ir viena, kadangi Lietuvos komanda yra prasižengusi taip pat daugiau kaip 7 kartus. Taigi susitikimą, man atrodo, baigs Sabonis, Einikis, Jovaiša, Krapikas ir Marčiulionis. Taigi mus iš jūs galima ir jūs tuo pačiu pasveikinti su, na, šiandien gal bus ne tokia gražia, efektinga Lietuvos rinktinės pergalė, bet pergalė tikrai vertinga, nes, na, tiesiog jau nepatogu pralaimėti čia Saragosoje. Varžovai įmetė baudas ir 80-71, toks dabar rezultatas, bet lieka jau 35 sekundės. Marčiulionis persivaro kamuolį, žiūrovai ploja, atiduoda Jovaišą, visi prašo, kad mestų Jovaišą, bet Jovaišą atiduoda ten dešinėje kampą Krapikui, Krapikas atgal neturėjo atbėgusio Marčiulionis atgal Sabonio, ir Sabonio tą trečią kartą iš eilės nepataiko, Sabonis po metais iš 3 taškų metimo zonos, matau, šypsosi, bet Arvidui niekaip nepavyko pelnyti šiandien 3 taškų, metant iš toliau, ir jau varžovai atakuoja, bet lieka jau 10 sekundžių. Sugamdė šeštasis numeris Gynės Asas Grubi, metė, pataikė, lieka 6 sekundės, 80-73. Marčiulionis skuba perduoda į kairę Krapikui, Krapikas meta, nėra kamuolys atšoka nuo lanko ir jūs girdite aidinčią sireną. Baigėsi rungtynės ir jas rezultatu 80-73
laimėjo Lietuvos olimpinė komanda, kuri iškovoja 12 tašką ir tvirtai pirmauja Saragosos pogrupėje. Taigi, mes netrukus baigsime šią transliaciją, tiesioginę transliaciją ir dar kartą primenu, kad pirmąjį kėlinį Lietuva pralaimėjo 31-36, antrame kėlinį žaidė stipriausia sudėtis ir rungtynės buvo laimėtos 80-73. Matote plojančius Ispanijos krepšinio mėgėjus, kurie pagal puikią tradiciją mūsiškiai dėkojams atsistoja, paploja už gražų žaidimą. Tai populiari komanda, apie tai daug rašoma ir Ispanijos spaudoje. Aiškiai laikant, kad Lietuvos komanda kartu su amerikiečiais, brazilais, nepamirštant ir kroatų, bus pretendentai į prizinės vietas olimpinėse žaidynėse. Mūsiškiai sugrįžta pirmadienį, kaip aš minėjau, 17:40 tiesioginių reisų Berlynas Vilnius. Po to jie stovyklaus Druskininkuose ir į Barceloną žada išvykti Liepos 24 dieną ir ten jau prasidės pačios įdomiausios kovos. Na, trumpai matote Doną Nelsoną, vieną iš Lietuvos rinktinės trenerių, kartu su Čekoslovakų komandos vyresniuoju treneriu Job Brodski. Na, yra apie ką pasišnekėti su tokiu specialistu kaip Donas Nelsonas jaunesnysis. Štai bendra panorama iš viršaus. Panašiai taip ir aš matau tokį vaizdą sėdžiu čia. Na, o mes šiandien mūsų tiesioginę transliaciją, kurią suorganizavo Lietuvos televizijos radio sporto redakcija, baigiame. Apie šį susitikimą jums pasako Vladas Seniūnas. Iki rytdienos, gerbėmėjai Lietuvos krepšinio mėgėjai. Sudėjau.